Priežiūros komitetas apsvarstė visą padėtį ir konstatavo visų pirma, kad Mykolas Majauskas pažeidė Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos įstatus, nesilaikė partijos nario pareigos vykdyti partijos organų priimtus privalomus sprendimus. Ir tai traktuotas kaip grubus nario pareigų pažeidimas, dėl to buvo pritaikyta partinės atsakomybės priemonė, pašalinimas iš TS LKD. Dėl kito parlamentaro Mindaugo Skritulskio iš tikrųjų konstatuota, kad na, pirmą kartą Seimo narys apskritai buvo svarstytas dėl galimų pažeidimų ir situacijos iš esmės skiriasi dėl to, kad Majauskas užėmė vadovaujančias pareigas komitete, kuris kaip tik turėjo padėti suderinti skirtingus interesus ir skirtingos nuomonės, dėl to tos situacijos buvo prilygintos kaip skirtingos. Tai ponui Skritulskui, kurio pritaikyta taip pat dėl nario pareigų pažeidimo ir įstatų pažeidimo partinės atsakomybės priemonė įspėjimas su aiškiu pasakymu, kad ateityje pasikartosiantis toks pat atvejis bus vertinamas jau griežčiausia partinė nuobauda, tai yra pašalinimu iš TS LKD. Ir taip pat rekomenduojam partijai neskirti metus laiko pono Skritulskio į bet kokias vadovaujančias Seime pareigas, jeigu tokios atsirastų. Dėl pono Majausko paaiškinkite, viskas jis jau dabar yra pašalintas iš partijos, jau niekaip kitaip nebus. Koks jo likimas frakcijoje yra? Tai frakcija pati spręs, mes šiandien priėmėm sprendimą pašalinti jį iš Tėvynės sąjungos, toliau rekomendavom Tėvynės sąjungos frakcijai Seime svarstyti jo narystės frakcijoje klausimą ir lygiai taip pat rekomendavom priimti tai, ką jau partijos prezidiumas pasakė, tai yra deleguoti kitą frakcijos narį į biudžeto ir finansų komiteto pirmininko poziciją. Kokią žinią tai siunčia kitiems partijos nariams, kad atskiroji nuomonė tais klausimais, kai yra jau prezidiumo įpareigojimas, iš principo jos negali būti, jeigu nori likti pareigos, būtent partijos? Žiūrėkit, čia nėra nieko naujo, mes iš tikrųjų turim ilgą partijos gyvavimo laikotarpį, kitais metais švesim 30-metį ir iš esmės tokių atvejų yra buvę. Tai niekas varyti į partiją varų nevaro. Žmonės savanoriškai stoja į partiją ir prisiema laikytis tam tikrų demokratinių taisyklių. Tame tarpe ir išrinktiem politikam. Tai šiuo atveju, matyt, visą mėnesį įvairiais kanalais tiek partijos vadovai, tiek visos institucijos siuntė labai aiškų signalą, kad yra priimti sprendimai, kuriuos reikia vykdyti, nepaisant asmeninių nuomonių. Jeigu neįmanoma tų nuomonių kažkaip kitaip valdyti, tai yra labai elementarus, kultūringas, elegantiškas būdas. Tiesiog atsisakyti pareigų, į kurias partija delegavo, išeiti iš partijos ir tada tą laisvą mandatą nevaržomai realizuoti. Tai šiuo atveju buvo pasirinktas, Mykolo atveju, tai sąmoningas ėjimas link to, įvaryti savį kampą, šokdinti visą partiją ant ir vyriausybę tuo pačiu ant piršto galiukų ir tiesiog jisai savo rankomis nepaliko kitos išeities, kaip priimti tokį sprendimą, kuris šiandien buvo priimtas. Kokiam aplinkybėm ponas Majauskas vėl galėtų grįžti, nes jūsų partijų buvo, jeigu ne visų Radomėnas atrodo, ar suspenduota, ar pašalintas ir toliau vis tiek dirbo su tą partiją. Ar yra kažkokių galimybių kažkada sugrįžti jam? Nes jis sako, kad jis nenori net iš frakcijos trauktis. Na, šiuo atveju tos vadinamosios rekolekcijos šiek tiek ilgiau užtruks. Po 3 metų pašalintas asmuo gali rašyti prašymą ir vėl bandyti būti priimtas į partiją. Tai po 3 metų Mykolas yra laisvas kreiptis dėl galimo grįžimo į Tėvynės sąjungą. Ar teoriškai įmanoma, kad jisai liktų vis tiek biudžeto ir finansų komitete, nes, žinot, vis tiek yra, ten yra sprendimai, turi būti ir Seime priimami, ne tik tai komitete, tai kaip jūs matote situaciją, jisai pats sako, kad aš noriu likti ir liksiu? Tai matyt viena iš priežasčių, dėl ko toks griežtas priežiūros komiteto sprendimas šiandien buvo ir priimtas, laikysena po praeitos savaitės prezidiumo nutarimo. Nes mes turim neseną atvejį Žygimanto Pavilionio, kai iš tikrųjų, įvykus tam tikrai konfliktinei situacijai, bet partijos narys laikėsi frakcijos įpareigojimo atsitraukti iš pozicijos ir tai iš esmės leido jiems įsaugoti buvimą bendruomenį. Mykolo Majausko elgesys yra visiškai priešingas, aiškinant, kad jisai laikosi konstitucijos, dar kažkokių ten įsakymų, dievo
ar panašiai, bet, bet iš tikrųjų tas atsisakymas vykdyti ir prezidiumo nutarimą dėl buvimo pareigose, į kurias jie jį delegavo, būtent politinė organizacija, su kuriais išrinkta, su kuriais yra išrinktas į partiją ir lėmė tokį sprendimą. Nes tai yra dar kartą pademonstravimas, na, kad yra visiškas asmeninis veikimas, nesiskaitant su bendruomenė, kurioje jis yra. O komiteto posėdžio metu išgirdote kokius nors argumentus, naujus paaiškinimus dėl pono Majausko elgesio, kodėl jisai laikėsi kitokios nei vyriausybė linijos? Na, tiesą sakant, nieko naujo neišgirdom ir man asmeniškai ir šiandieną yra šita situacija mistinė, aš nesuprantu, kodėl reikėjo taip elgtis, kodėl reikėjo visą tą mėnesį žaisti šitą dramą ir galiausiai šitas sprendimas, nu, atrodo, kad jo buvo siekiama tyčia, link to einama ir panašiai. Tai jokių paaiškinančių logiškai visą šitą situaciją sprendimų mes iš tikrųjų argumentų neišgirdom. Bet šiaip negaila partijai prarasti na, narį, kuris tikrai yra ir žinomas, ir ganėtai karizmatiškas, ir daug dirbantis, na, ar nėra šiek tiek nuostolis pačiai partijai? Be abejo, kad yra, ir mes šiandien šnekėjom apie tai, koks buvo na, kelias, narystės ir panašiai, bet šitoje vietoje svarbiausias momentas yra būtent noras likti organizacijoje, noras žaisti pagal tuos principus, kurie yra nustatyti. Tai na, niekas kitas, kaip pats Mykolas, šitos sprendimo pakeisti ir negalėjo. Tai dar kartą pasikartosiu, kad buvo daroma viskas iš įvairių partijos vadovų, kad šita situacija būtų įspręsta, kompromiso būtų, bet čia yra, reikia pasakyti, na, kad tai yra galiausiai nebe partijos sprendimas, bet paties Mykolas sprendimas, kurį mes turėjom tiesiog priimti. Ačiū. Ačiū. Taip, aš truputį likčiau, gal 20.